Labas rytas visiems. Palikau kempingą. Vėl pusryčiams dasimušiau savo makaronus su sūriu. Dar paskui radau prie nemokamo maisto staliuko ir buvo sviesto ir batono, tai į tausterį įsimečiau, pasitaustinau. Ir dabar lekiam prie lieptelio, kur už 15 minučių pradės rinkti žmonės plaukti į atvirą vandenyną turbūt ir paplaukėti su delfinais. Dar Akaro yra vadinamas raudonų namų įlanka. Nes tais laikais, kai prancūzai atsikėlė čionais ir jau tapo tas koks kaip ir pirmoji būstinė, pirmasis miestelis prancūzų visoje Zelandijoje. Labai daug namukų buvo raudoni. Tai dar yra vadinama raudono namų įlanka šita. Nu, panašu, žmonės jau renkasi plaukimui. Nu, čia mus paima. Va, šitas Echo Seeker. Nu, tai moteriškė davė pasirašyti popierius. Dabar visi apsirengsim kostiumėliais. Hidrekais iš karto duoda apsirengti, kad nereikėtų laive tą daryti. Ir plauksim. Čia mūsų nedaug. Vienas, du. Tai mūsų 5 atrodo, tik tai su laivelį. Bet ir šiaip laivas tik iki 12 žmonių priema. I'm done. Oh yeah. My God, it doesn't matter. Isn't that good? Yeah. Oh, yeah. That's good. Yeah. Yeah. Happy with that? Yeah, cool. Of course. Yeah, some for the vlogs. No, sitting him. Ready. When we're going at slow speeds like this and we're watching wildlife and scenery, do feel free to stand up and move around the boat. If you're all on the front deck, you can all head off to one side to see something there and you can go right up onto the needle. Grupelė. Nu, buvo keburys greitai. Čia kiti stebi. Ne taip patogiai kaip mes. Mūsų čia tik 5. Ir kapitonas su partnerė. Tai 7 žmonės pasiuošė. Kažkai daugiau. Žodžiu, nuplaukia būrys, tai plaukiam giliau į vandenyną. Nes šita visa įlanka yra buvęs ugnikalnio krateris. Tai nėra labai gilu, bet čia šitie delfinai
skaitosi kaip rečiausi delfinai pasaulyje. Hektoro atrodo vadinasi. Aš juos mačiau, kai mes plaukiam tam turę banginį ieškodami. Tik tai čia tas pats yra, tik tal gali paplaukėti su jais. Faktas, jeigu juos randi. Ir jeigu jie yra susidomėję valtimi. Ir labai toli nenuplaukė. Dabar truputį giliau į ramų į vandenyną. Nice. It's a little bit tricky to travel on, but it's not a problem for us at the boat, that's really. See what these dolphins are up to. We can side a little bit now, it's just straight ahead of us. Deepish dive just then, see where they pop up again and what they're up to. Nuplaukia. Taip, šiaip delfinai skaitosi kaip vieni smalsiausių. Tai jeigu jie užsibūna truputį aplink valtį daugiau, tai tada jau leidžia žmonėms šiandien visai įgulai šokti vandenį. Tiksliau nusileisti laiptukais, kopėtėlėm. Tada jie aplinkui plaukia. Bet kadangi jie Nu, ta prasme, ir maitinasi, ir poruojasi, ir komunikuoja vienas su kitu, tai ne visą laiką būna labai suinteresuoti žmonės. Ne visą laiką ilgai ir užsipūna su tai žmonėm. Bet šiaip kaip šita delfino rūšis, jie... Jie vieni tokie smalsiausi. Two more. Thank you.
Thank you so much. Cheers, man. Thank you. Was interesting. Very good. There you go. Thanks. Thanks. Take care, guys. Thanks. Bye. Nu viskas, turas baigtas, nu aišku, gaila, nepavyko iššokti ir pasimaudyti ir paplaukyti su delfinais, nu bet buvom radę grupę, kuri truputį užsibuvo, bet paskui nuplaukė, nes tu negali tiesiog pamatęs delfiną šokti vandenį, nes nu, jie tiesiog neužsibūna ir greit nuplaukė, o tu būsi su šalės 13 laipsnių vandenyje, nu aišku, turi kostumą viską, bet paskui išlipti reikės. Kai išlipsi, jau bus viesok. Iššok tik tam, kad greit nuplaukti delfinai, tai nesąmonė. Čia paminklas. Pirmo pasaulinio karo. Žuvė. Zelandiečiai. African War. Gerai, aš iš viso net šito nežinau. 902. Čia tai pirmas pasaulinis. O čia tai nežinau. Afrikos karas. South African War. Nu tai va, tai... Bet šiaip fainas kapitonas daug visokių istorijų pripasakojo. Aprodė. Jo. Ja. Valandų, 15.02. Išplaukėm turbūt kokią 11. Neblogai. Švyturys Akaros miestelio 880 metais buvo pastatytas ir atidarytas Švyturys, bet po 100 metų 980 jį perkelė būtent čia. Tai turi maitinamas nuo elektros, turi dizelinį variklį ir dar atsarginį dizelinį variklį. Ir geromis oro sąlygomis švyturys matomas net iš 23 mylių. Iki trečios dienos atidaromas. Ai, bet tik savaitgaliais. Matau, kad spina uždėta. Švyturiukas. Nedidelis šiaip. Blamba, fainas miestelis. O, žemėlapis. Kažkas gimtadienį švenčia. Tai vat, vakar čionais atvažiavau nuo šito ežero. Čia miegojau, čia važiavau tuo rudu keliu. Ir tada čia šita sankryža. Tada taip, taip, taip. Taip, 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 taip. Ir tada nusileidau nuo kalno taip žemyn. O dabar jau rytoj šitų keliukų, kur beveik sukilimo nebus. Ir tada tik tais iš tiesų šitas trumpas sukilimas yra apie 600 metrų. Ir tada čia savo nusileidau ir tada jau vėl ramiai važiuoju ir paskui nusukiu.
Lemba taip karšta, kad jau prasisekt reikia. Jau veidas raudonuoja, jaučiu. Geras. Nu jo, vat, iš tiesų bus įdomu padaryti tokią bendrą apžvalgą po visos kelionės. Kai jau praminsiu abi dvi salas ir per va šitą rudens ir žiemos laikotarpį. Ir va taip va įvertinti pliusai, minusai keliaujant tiek šiaurėje, tiek pietuose. Va tokiu laikotarpiu. Nes jo, visi čia nais kažkaip žiema, žiema, rudu. Bet, nu, kol kas susitvarkau su tom oro sąlygom. Bet aišku, dar tik tais 40 dienų kelionės. Tai dar, kai bus 140 dienų, o tada bus galima daugiau kažkokių išvadų daryti. Tai kol kas nuo išvadų susilaikau paskui. Saulutė leidžias. Kempingas biškį aptuštėjo. Dar maistą nusipirkau. Pasičiškinsiu ant keptuvės. Nu. Visas full. Super. Nauji kaimynai atvažiavom. Saulė nusileidom. Pamiegojau pietų. Gerai, biški. Reikia apsitvarkyti daiktus. Varyt kažką išsikept. Praleis paskutinės valandas ramiai. Užžiūrėk dar atvaro. Arba neramiai. Tuoj čia tuts tuts bus. Kaiminėlė pildosi. Kadangi grilį neturiu, tai naudau lėkštį tiesiog. Gal to sūrio ir nereikėjo, bet pagalvojau, turiu, o kalorijos yra kalorijos, tai kažkas gavosi. Va, peiliuką išbandysim. Gal gausis biškių kraujuko, bet nelabai. Dėl to sūrio biškių per ilgai užlaikiau, tai jau gavosi beveik pilnai iškeptas. O parduotuvėje jokių daržovių nebuvo, tai, nu, tarsi, pavienės morkos ir ten daug jų. Tai galvoju, nepirksiu viso pako dėl vieno patiekalo. Jeigu nelabai pabuvo, kad tai pasikepti. Žodžiu, vyriškai, gryna mėsa.
Bet skoniai galus. Biškiai temperatūra krenta, dabar laukiu op 10, nu čia biški šilčiau, tai galvoju susimontuosiu vlogą, kol dar turiu elektros patogiai ir rytoj viskas, minam, baigėsi laisvadinės. 20-30 minučių užrakinsiu jau ir virtuvę, tai mane išspirs, turėsiu grįžti į palapinę, nes iki pusė 11 tik tais būna atrakinta virtuvė. Rytoj dar turiu pusryčią avokado, batoniuko, žodžiu, pasidarysiu su muštiniu. Bus gerai. Taip pat, šiandien tokia lengva dienelė. Ir sustiksime rytoj jau kelyje. Po truputį judėsime link po kalno. Čia.